Dabar. Aha. Pabandom, kad mūsų ciklas kartotųsi labai ilgai. Galima keliais būdais. Arba kadrų skaičių padaryti labai didelį. Arba galima tiesiog čia paimti ir ciklo kartojimo sąlygą, kur yra tikrinama, tiesiog parašyti true. Ir tada paleista. Tai dabar čia jau amžinas ciklas, nes sąlyga visada yra true, teisinga. Ir galim žiūrėti, kas dedasi. Tik dabar mūsų programa nebereaguoja į mūsų veiksmus. Tai ką mes galim padaryti? Mes galim čia paspausti pauzę. Ir kažkas čia atsiranda, išjungti. Tarsi sustojo. Arba dar tiksliau būtų nueiti į Run ir Program Reset. Ctrl F2. Taip. O kaip padaryti, kad pastoviai keistųsi vaizdas, tačiau leistų ir mums pelę spaudinėti? Tam galim naudoti tokią priemonę. Timeris. Yra jis prie komponentų system kategorijoje. Timeris tiesiog turi funkciją, kuri periodiškai iškviečiama. Va, nurodomas intervalas, kas kiek jis tą funkciją iškvies milisekundžių, reiškia 50. Ir du kartus paspaudžiam, štai ta mūsų funkcija, timer. Ir į tą funkciją mes galim perkelti visą veiksmą, kuris buvo mūsų cikle. Ir net nebereikės miegot, reiškia šito sleep nebereikės, nes timeris turi savo laukimo mechanizmą. Ir kas gerai, kad tas sleepas mums tiesiog jis laukdavo ir neleisdavo nieko daryti su pelė, nu, nereaguodavo. Dabar mums to nebereikės, galim tiesiog jį užsikomentuoti. Ir pradinės reikšmės, kada mes turėtume priskirti. Aha. Tas timeris pradeda vykdyti savo veiksmus iš karto, kai programa paleidžiama. O mes, kad jis neskubėtų, sukurkime kintamąjį, kuris nuspręs, kada pradėti vykdyti. Kintamasis bus loginio tipo. Boolean. Galim pasistot bool ir paspausti Ctrl F1. Gal parašys taip. Balintai, kintamasis, kurio reikšmės gali būti taip arba ne. O čia yra dar ištisas pavyzdys. Nežiūrėsim šį kartą. Tai balin, start. Reiškia, nuspręs, ar jau pradėjom, ar dar ne. Start pradžiai tik būna lygu false. Nežinau, ar čia leis man taip priskirti, bet... O čia tikrinsim. If start... Reiškia, jeigu jau startas turės true reikšmę, tada tegu vykdo animaciją. O jeigu neturės, tiesiog nevykdys. Taip. Ir mes mygtuko paspaudime nurodysim, kad startas pasidarytų tik tada, kai pradinės reikšmės bus jau visos priskirtos. Tiek apskritimui, tiek stačia kampiams. Nu, žiūrim, ar čia pavyks. Va, taip ir galvau, kad čia neleidžia jo pradinės reikšmės priskirti. Aišku, įtariu, kad pagal nutlėjimą ir tai būna nulis, tai yra false. Arba galima, nu, pabandom taip. Čia gal užsisuksim. Taip, forma dabar nieko nevyksta. Spaudžiam mygtuką, susiaktyvavo viskas ir važiuoja. Kitas variantas būtų buvęs tą starto pradinę reikšmę nurodyti, va ten formas paspaudžia du kartus ir jos įvykis būna form create, reiškia, formos sukūrimo metu galima kažkokius veiksmus jai nurodyti. Tai start lygu false, pačioj pradžioj. Taip. Na, vienas žodžiu čia veikia. Kiekvieną kartą mygtuką paspaudus per naują bus generuojamas reikšmės, tai vis kažkur kitur atsiras tiesa čia kampyje.